ką žmonės dirba. Sveiki visi žinių radijo klausytojai, čia Rasa Jusionytė ir laida Ką žmonės dirba. O šiandien tiesiog vat, noriu suplot rankom, nes su manim studijoje yra Monika Liu. Labas, Monika. Labas. Tai Monika yra muzikos kūrėja, atlikėja ir vat, prieš dvi dienas, dieną su pusė, grįžusi iš Londono. Mhm. Mhm. Ir sakė labai daug repetuojantį. Tai mano tiesiog pirmas klausimas tau, tai kaip tau sekasi? Man sekasi gerai, sekasi visai, visko būna, bet iš esmės viskas tikrai labai, labai gerai, man atrodo. Mhm. O tai tu, kur dabar gyveni? Tu gyveni Lietuvoje, Londone, ką veiki? Jeigu taip geografiškai žiūrint, tai tarp Londono ir Lietuvos laškausi, bet man palyginu, šiandien toks nėra labai didelis atstumas, nes aš beveik du metus gyvenu Amerikoje, Bostone, tai man tas grįžimas, Europa tokia jau yra viena bendra, tokia bendra vieta. Mažai jauki vietelė. Vieni jau ten, antradienį ten, trečiadienį dar kitur mm-hmm. ir kažkaip... Tai va, tai Monika ir turi tą tokią visiškai nuostabią savo karjeros istoriją, kur jinai tiesiog kažkaip sugebėdavo priimti pačius neįtikėčiausius sprendimus ir taip lik mesti viską, dėl ko labai labai sunkiai dirbo, nes gal sugalvojo, ne, ką nors naujo. Bet jau man iš šalies visą laiką taip atrodė, kad tu tiesiog turi be proto daug drąsos, ką nors sugalvot ir taip imt ir padaryt. Nu, faina girdėti tada. Tai va, bet mes sakėm, kad pradėsim ten gudžioj jaunystėj. Tai tu užaugai Klaipėdoj reportę. Taip, aš esu Kuršė Žemaitė, iš Klaipėdietė, kaip ir tu. Mm-hmm. Be kas nežino. Visiems linkėjimai į Klaipėdą. Aš augau reportę, toksai buvo žvejybos uosto rajonas. Pats, tai kas nežino, ten pats baisiausias... Pats baisiausias, pats... Ten lietuviškiai, tai gangsteriai gyvendavo ir aš daug ten mačiau visko. Mm. ir vogė ir plėšė, ir mušė, visko jau buvo. Tai aš ten augau, paskui, kai man buvo 14 metų, tėvai persikrūstė į centrą jau. Ir aš su ašram turėjau palikti dėja žvybos uostą. Mhm. Nes ten buvo nuostabi vaikystė. Pati kaip atsimeni vaikystė? Tikriausia. Labai, labai, labai gerai. Daug draugų, daug įvairiausių likimų matytų žmonių, daug gyvenimų skirtingų ir įvairiausių jausmų. Nežinau, bet mes sakėm apie bernus nekalbėsim, pasižadėjom ateidamas į laidą, bet tokiai, kad pirmas tavo bernas buvo Kostė iš reporto. Nebuvo pirmas, bet ten toksai buvo Kostė, toksai prostitutės sūnus. Mhm. Toks, nežinau, ar jis, sakau, arba kalėjime dabar, arba miręs gal, aš nežinau, kuris yra, nes ten tiek daug dramatiškų įvairių likimų buvo žmonėm, bet aš, tie žmonės, su kuriais aš ten augau ir mes kieme leisdavom keurą parą laiko, tai buvo, aš nežinau, pats geriausias laikas. Mhm. Ir aš tai dar iki pat dabar mhm. kontaktuoju. Bet tai tu tada tiesiog iš Klaipėdos kaip ir neišsikraustai po mokyklos? Ne. Nes visi šiai beveik išsikrausto ir išvažiuoja kur nors pastudijuoti. Taip, ir va tada man pasidarė tenais liūdna. Mm-hmm. Nes kol mokėjus mokykloje, tai iš tiesų labai daug, labai fainų daug žmonių tenais būdavo. Klaipėda yra tobuliausias miestas, kur jisai augti. Jisai galėtų būti labai, labai geras miestas, mm-hmm. bet ten kažkas yra va, su tuo branduliu jaunimo. Mm-hmm. Kažkas, nežinau, gal dėl to, kad visi išsivažinėja ir gal nėra kažkokio tam universiteto labai stipraus, kur žmonės neėtų lyg po mokyklos. Mm-hmm. Visi išvažiuoja ir atvažiuoja, tada dar kiti žmonės ir tokio nėra testinumo. Mm-hmm. Bet aš likau. Iš vis man rodo tas mano laikas, kol aš mokiausi mokykloj ir jau paauglys, tai toksai buvo miserable labai viskas. Aš atsiprašau už anglišką žodį, bet kaip čia lietuviškai. Tiesiog labai... Toks sumaištis buvo didelė, nes aš kaip jaučiau, ką aš noriu daryti, bet gal tai nebuvo geriausia aplinka tą vystyti ir tobulinti. Ir aš mokiausi matematikų gimnazijoje, kur... Taip, dabar... tu mokiausi mokykloje, kur buvo sunkiausia mokytis. Jo, nes ir ten yra sustiprinti tikslėjai mokslai. Kur... Monika baigė Žalino gimnaziją. Vos ne, aš ją baigiau iš ribos vos. Nes matematika man penketas buvo, nes aš tikrai labai, aš stengiausi ir man labai nesisekė. Mm-hmm. Man tikrai labai nesisekė matematika, chemija ir fizika. Ir aš ir papildomai vaikščiau ir visko mane, bet labai gerai sekėsi kiti dalykai, visi mm-hmm. humanitariniai mokslai ir ypač menai, nes... Vienas geras dalykas tas, kad aš bent jau muzikos mokyklą lankiau nuo 5 metų.
Tai tas ūkdė kažkas, mano mama dirba muzikos mokykloje ir aš ten visą laiką leisdavau ir pati nuo 5 metų gavau tą smuiką rankas ir aš jau grojau 10 metų. O dar prieš tai tu man pasakai, kad tu baletą lankėjai. Taip, o prieš tai, kai man buvo 3 metai, aš pradėjau lankyti Klaipėdos muzikinį teatrą. Ir pasigirsiu, kad tenais netgi buvo mano pirmoji alga, kurią aš gavau dar talonais. Atsimeni, ką pirkai? Tais talonais? Ne, kokį nors snikerį, gal nežinau. Mano brolis norėjo timti, nes jis vyresnis ir stipresnis. Bet aš nedaviau jam, atsikovojau, sėdėjau piniginę tokią, kur mačiutė buvo padovanojus ir laikiau. Man atrodo, su kažkada pasakojus eterį, bet o gal ir ne, aš pirmus savo pinigus uždirbau iš eilėrašio, išspausdinto Vakarų eksprese. O, geras. Apie kažkokį paukštį ir aš atsimenu, man paskambino ketvirtokiai iš redakcijos ir sakė, jūs ateikit, pasimkit vat, savo užmokesčio ir aš nieko nesupratysiu, nu, kaip Vakarų ekspreso redakcija, man duoda tų pinigų ir ten buvo gal 15 litų. Ir aš taip einu, žiūriu, aš jos rankoje pati uždirbus ir būdavo tokios kanceliarinės prekės pinokis. Taip, ir aš nuėjau tas kanceliarinės prekės, nusipirkau užrašų knygutę, aš ketvirtokia galvodama, kad aš dabar investuosiu daugiau popierius, kad aš jau daugiau eilėraščių ir dar daugiau užsidirbčiau. Kokia šaunuolė, aš tai iškart su valdainiams. Tai klausyk, bet keliaukim į Klaipėdą. Ką tu studijavai Klaipėdai? Džiazo muzika. Aha, ir tu kažkaip sugebėjai iš Klaipėdos į Ameriką. Taip, nes iš tiesų, nežinau, Klaipėdai studijavo džiazo muziką ar geriausia vieta yra, nežinau, bet taip gavosi, kad aš pamokyklos tenais likau, nes buvo visai geras dėstytojas vokalo, Vilniuje nežinau, kaip ir kaip ten kas per daug. Ir jeigu ne Klaipėda, galbūt aš nebūčiau iš vis susidomėjęs tą idėją išvažiuoti į Ameriką. Ir aš kažkaip galvoju, kad būtent reikėjo man likti Klaipėdai, kad aš sužinočiau apie tą galimybę ir ją pasinaudočiau. Ir po Klaipėdos aš pasimokau 2 metus, visai man tikrai gerai sekės, bet tai nebuvo vėlgi ta aplinka, kurioje tu tobulėtum labai yra. Nes labai svarbu aplinka konkurencijos yra. Konkurencijos absoliučiai nėra ir netgi ten bendra tokia atmosfera irgi nebuvo labai gal maloni. Nes tikrai labai mažai žmonių. Labai mažai. Ir iš karto kažkas gali ten ir intrigos dar kas nors ir taip nelabai įdomu. Tas laikas vis tiek, aš manau, tas nuo 20 iki 30 metų jis tai ypač yra, tam tik tai surpki save trauk. Turi imti, tai imti. Imti, važiuok, tai dar neverstų kalnų, kaip kažkas pasakyti, tu pamatų, ten nežinau, ar laikas yra statyti. Nes nieko neturi paskolas, kur tave laikytų prie žemės, neturi vaikų, kur tave laikytų tai, prie žemės. Tai, būtų nu, nieko. Ir kažkaip gal tokia aplinkoje yra tas, kad tu turi statytis būtinai pradėti, bet aš tik su to labai kovojau ir sakiau vidui tą autentišką kažkokį, sakiau, ką jaučiau vidui stipriai, galvojau, ne, Monika, tik kiek savim nesvarbu dar, tai dar tam laikas bus, dabar tiesiog traukiai save ir dėl to man visai būdavo įdomu tos galimybės tobulėti vis kažkur tai ir kažką išvažiuoti, aš labai labai norėjau ir man taip ir pavyko. Tai aš gavau stipendiją, kuri buvo pusinė, kas yra labai daug palyginus, ypač studijant vokalą. O kaip iš to sugalvojai aplikuoti iš tos praktinės pusės? Todėl, kad tai yra geriausia mokykla pasaulyje. Tai tu Klaipėdoj studentė. Reitinguojama taip jinai yra. Bostone Berklee College of Music, tai jis yra labai žinomas. O kaip tu stoji, pavyzdžiui, tu tiesiog turėjai kažką įrašyti ir jam nusiųsti? Ne, aš išvažiavau tokią jų stovyklą Italijoje 2 savaičių. Labai ačiū tėvam, kad jie man finansuodavo tą visą dalyką. Investavo į tai. Nes aš, aišku, pati nebūčiau ten išvažiavus. Tenais aš gavau pilną stipendiją tokia jų tam tikrai programai. Paskui jau išvažiavus tą programą pačiam Bostone ten 5 savaičių. Tenais jau gavau tą studijuot bakalaurui pusinę arba ten diplomą. Aš studijavau diplomą, o ne bakalaurą. Bet vėlgi, kaip tai praleido 2 metus, tai ir Bostone praleido 2 metus. Kažkas man yra tais 2 metais. Bet tai, o kaip buvo, tu atvažiuoji į Ameriką, jinai tikrai, nu, Klaipėda yra mažas miestas su keliom gatvėm. Dar aš prieš tai Vilniuje pagyvenau metus laiko, nes aš nespėjau laikus surinkti dokumentų ir aš turėjau ten 1 semestrų vėliau užvažiuoti ir galvoju, kad jau aš nebebūsiu Klaipėdoje, jau žinau 100%, tai aš pasiemo akademinės ir išvažiuoja Vilniuje. Ir aš metus laiko buvau Vilniuje. Ir vis tiek Vilnius taip, nu, panašu. Panašu. Bet aš žinok, aš klausiu dėl to, kad aš atsimenu savo pirmas kelias savaitės, kai aš tik išvažiavau po mokyklos į Londoną. Ir aš turėjau tokį įsivaizdavimą, kad čia bus kažkoks Harry Potterio miestas ir visi gers arbatos juodų pieno. Ir tiesiog iš filmų, nu, tokia, nu, gražu. O tu atvažiuoji ir ten kažkoks High Street, išsinuomoji kažkur toli, nes tu pinigų daug neturi. Ir viskas būna taip baisu ir taip visiškai
ne tai, ko tu tikėjaisi. Tai kaip tavo Amerika atrodo? Tai čia gal dar nieko, nes aš ten važiavau, aš maniau, kad aš turiu kur gyventi, bet atvažiavus. Mm-hmm. Supratau, kad, oi ne, kažkaip visgi neturiu. Tu tiesiog neturėjai kur eiti. Aš neturėjau greitą, aš stovėjau gatvėj ten su lagaminu ir aš galvoju, ką dabar daryti. Mm-hmm. Nes aš ant tiek nesupratau, kaip ten viskas vyks ir nesusitvarkiau prieš, nes aš nežinau, neturėjama patirties. Mm-hmm. Kad aš nesupratau, kad aš iš tiesų dar neišnamavau. Aš maniau, kad aš to esu vietą išsinamavus. Visiškai tokia mm-hmm. nepatyrus varkščia. Tai tu atvažiavai į bendrabutį studentų ir tu supratai, kad tu neturi vietos. Bendrabutį, ne, nes bendrabutį buvo per brangų gyventi, reikėjo mm-hmm. kažkokios kitos vietos. Ir kai tą vietą atvažiavau, ten pasakiau, kad tenais dar dvi savaitės reikės laukti, jie ten dar krenkasi kažkas, su kuo aha. gyvens, pasirodo, bla, bla, bla. Nu, ir aš stavėjau gatvį, galvojau, kad ryte, tada nuėjau kažkur radau internetinę kavinę tais laikais, čia kokia buvo 8 metai gal. Tada susiradau Simono Jakubienį, kur tenai studijavo jau, ir aš sakau, mm-hmm. labas, aš čia esu, aš neturiu dabar kur eiti, gal galim susitikti, ir jinai atėjo, tokia kaip globėja mano mama į tą vietą, ir pasitiko, ir buvo gūdi žiema, mm-hmm. ten dar vyko audros, ir ten buvo uždaryta, viskas nieks neveikė, nevažiavo, nes nelabai jie moka su sniegu sutvarkyti, mm-hmm. ir jinai mane pasitiko, ir buvo taip, kad aš kokias dvi savaitės gyvenau pas ją, tokiame bendrabutėje, mm-hmm. ten kambarinė, išsipakavau to lagamino ir taip tenoje aplinka visą, mums reikia eiti pertrauką gal dar. Ne, nereikia. Nesipakavau to lagamino ir jau prasidėjau mokykla, jau vien ta mokykla, ten daug to yra, ten daug streso, tu viskas naujo, tu dar neturi kur čia normaliai gyventi pradėti. Mm-hmm. Ir aš ieškojau tuo metu tos vietos, ten pakliuvau ne į labai gerą vietą, nes irgi žiūrėjau, kad būtų ko pigiau, mm-hmm. tai ten su dviem autobusais reikėdavo man važiuoti iki mokyklos. Ir ne, blogiausiai buvo tai, kad ten pasirodo buvo getas, tas rajonas. Ką reiškia getas? Getas, kur gyvena gangsteriai. Tai, bet tai kaip ir porta beveik. Jo, man panašiai. Tu kaip jau ir žinai šitas žaidimo taisyklės. Bet ten buvo jau baisu, žaidimo ten jau buvo tikrai jau baisu. O baisu taip, kad būdavo baisu tiesiog pareiti namo baisu. Jo, tai jau eiti namo ir bėgti autobusą. Mm. Ten, ir reikėdavo kambariokį, sako, tai tu slėp savo odą, nieko tokio. Sako, aš tiek metų gyvenau ne taip, man labai dabar sunku tiesiog slėp odą savo odą, aš nepripratus. Čia galvoju, kaip ten sakysiu, aš Lietuvos, mes krepšinis. Bet gal tas neveikė, aš iškart gavau pravardę Snowflake. Jo, mm-hmm. Snowflake. Ir buvo labai tokių keletas momentų, kur aš jau turbūt labiausiai gyvenime, kada buvau išsigandus ir mm-hmm. bijo, ir aš ten tiesiog už 10 dienų, dviejus, aš nepaminu, bėgau. Tiesiog. Bėgau ir palikus depozitus ir viską, ir ten paskolinus pinigų. Ten tokia makalinė buvo, kad aš ta kokia, aš buvau baisiai nepatyrusi. Bet kažkaip, kai tame visame esi, siaubas. Tai tu tiesiog kažkoks iš gyvenimo dalykas įsijungi, ir tu gali taip. Taip, šitą žinau, kad turiu nuo vaikystės pas mane, kažkoks buvo ekstremų situacijų, mm-hmm. pas mane kažkokie instinktai tokie stiprus, ir mm-hmm. pas visus taip yra. Tada pabėgau aš į kitą vietą, tokia studentų, ten gyvenau tokiam iš balkono padarytam kambarėlėje be langų. Ir dar dėdavo tas visas balkonas / kambarys, kai vykdavo skalbimo mašina už sienos, paskui iš ten bėgu ir galiausiai mane priėmė prie mokyklos gyventi, kur man jau buvo tobula vieta. Mm-hmm. Tai buvo jaunų moterų susinkė finansinė padėtim namai. Tai kaip moterų krizių centras, matau. Panašiai. Mm-hmm. Ir, bet jisai buvo visiškai išradę mokyklos pačiam centre ir už labai labai pigiai. Mm-hmm. Ir ten gyveno nemažai studenčių iš to koledžo, ir, bet ten irgi tiek buvo visokių nuotykių, nes po dvi merginas kambarį ir įvairiausiai už tų kambario, kad ten turėjau, ir irgi tie kambariai nebuvo, ten jau super, super įrengti, pusės lango nebuvo, vidury žiemos plevelė aptrauktas šaltas. Nu, bet gyvenimo kokybė, ne? Kartais Lietuvoje gyvenamas nepagalvoji, kad, nu, kaip taip, gerai. Taip, jo, ir man tas buvo, nu, okei, dabar taip reikės. Uh-huh. Taip, bet dabar labai gerai prisiminti. O paskui aš po truputį vis jau antrą semestrą gyvenau vėl tose namuose, bet jau trečiam aukšte, tokiam baltos spalvos kambarį uh-huh. ir su draugiai iš Estijos mes ten gyvenom dviese. Pagerėjo sąlygos. Bet žiūrėk, tu man sakei prieš tai. O paskui būtas su žiūrkėm.
Nu, bet čia irgi, mes irgi Lana neaugindavom žirkę savo bute. Taip, man jis buvo kaip draugės, aš mes vardus jiems duodavom. Tokį man atsiminu storuliukę, bėga pro duris ir ištrygo ar neprabėga. Taip, bet tu kažkaip supranti, kad nu, čia tiesiog yra tavo gyvenimo ironija dabar. Ir mamai nepapasakosi telefonu šito. Jo, jeigu bandai pasakoti, tai yra svarė, Monika. Važiuok namo. Arba kitam draugam, jeigu godėsi, tai nesupranta, ko tu čia skundis. Nu, man čia dabar tai nieks net... Va tada man buvo toks vienas iš pamokų tų pirmųjų gyvenimo, kad nu, tu viskas, tu turi suprasti, kad tu esi kitoj aplinkoj, tavo žmonės, kurie čia yra, jie yra kitoj aplinkoj, ir nelabai tu gali su jais dalintis tom ir laukti kažkokio tenais. Čia labiau yra tiesiog tavo toks gyvenimo etapas, per kurį tu turi ir pasimėgų. Jo, ir jis visko atneša, žinai, labai įdomu yra. Bet žiūrėk, tu tada 2 metus išsimokėjai ir sakei, kad ačiū. Viskas? Ne, iš tiesų, aš susitokia buvo aplinkybių visuma, kuri dėl ko taip turėjo, kad aš turėjau išvažiuoti. Ir pirmiausia, gal buvo finansinis dalykas, nes man nepakėlė visgi pilnos stipendijos, nors aš gerai mokiausi ir ten pasinį semestrą gavau apdovanojimą, bet tai, nežinau, ten yra privatus koledžas ir nieks nežino, kaip veikia tas visas vadinamas scholarship office ten. Niekad nežinai. Ir aš jiems pasakiau, kad aš negalėsiu tiesiog likti, jeigu ne. Bet turėjo būti skaudu vidui? Ne, nebuvo skaudu. Ne? Aš gal irgi šiek tiek buvo daug visko vyko, man reikėjo šiek tiek palisėti ir atsigauti nuo tos aplinkos, nes kontrastas iš Klaipėdos į Bostoną išvažiuoti buvo didžiulis. Taip. Ir paskui tik tai palaiko ateina visokias pasiekmes ir gal man irgi ta pertrauka buvo gerai ir aš tokia vis galvodavau, jeigu norėčiau, aš grįšiu, nes labai ten tokios sąlygos yra lengvos grįžti ir aš netgi dabar kartais dar svarstau ir su jais kontaktuoju vis tiek. Tai šiaip nuostabu yra mokyti, aš nežinau, aš vis daug ką daryčiau kitaip dabar, jau turėdama patirti tenais besimokydama ir ten nuostabi vieta, nuostabi mokykla ir iš tiesų po tų 2 metų jau to bazė, kaip praėjo, aš būtų pats įdomumas prasidėjęs. Tai nežinau, kaip dar gyvenimas man gal aš bet, bet tavo gyvenimas kažkaip tave nuvedė į Londoną. Nes iš tiesų kitas miestas Europoje, kas dėl muzikos, tai mano nuomonė nėra geriau už Londoną. Bet Londone turėtų būti žiauriai sunku pasidaryti muzikinę karjerą. Ten yra be galo sunku. Nes tu šalia dar turi turėti kokių nors jokingų darbų, kad pragyventum tiesiog. Va, kokie buvo tavo jokingi darbai. Tai iš važiai truputį cateringę dirbau, paskui aš kašmyro parduotuvėje kašmyro. O palaik, cateringę reikia išversti iš to, tai tiesiog pobuvėse padėklos nešiaudavai. Tai, bet ten labai trumpai buvo, labai man nepatiko, nes ten labai visi nedraugiški, negražus. Taip, tiesiog neegzistuoja. Negražus, bet negražiai bendrauja. Taip, toks niekas. O su tenais, hi guys, ir ten go clean. Bet tai buvo labai trumpai, paskui aš dirbau kašmyro parduotuvėje, pardavinėjau kašmyrą, bet aš labai prasta pardavinėjau, tragiška. Paskui aš dirbau prancūzų namų Chloe, mados namuose parduotuvėje. Ir, bet per taimus laiką dirbdavau, nes šalia to visiek su muzika kažką bet šalia tu tiesiog labai kažkaip bandydavai. Kaip atrodė tas bandymas prasimušti? Dar to bandymo prasimušti nebuvo pas mane toks etapas. Dar jisai tik tai laukia tas etapas iš tiesų. Bet tas visas laikas buvo tiesiog bandymas su, kas ten vyksta, gauti kontaktus, pakliūti kuo daugiau ten sesijų, susipažinti su žmonėmis ir ten kurti. Ir nu, tai buvo nelengva, nes yra miestas monstras. Ir nežinau, tokia pinigų varimo mašina, žinai. Ir... Be gal, jeigu turi pinigų, ten taip gera ir taip smagu, bet jeigu šiaip neturi, tai tada... Viskas tiesiog pasidaro labai sunku ant tavo pečių. Nu, tu toksai tave labai daug testuojasi. Man geriausias žodis Londonui yra, jisai yra testuojantis miestas. Jis tave labai testuoja. O kur tave testavo? Jisai vat ir testavo, koks tu esi testuoja. Tu, žinai, tu pagaliau susiduri su savim ir tu pamatai, koks tu esi, ne tos gal, kaip tu įsivaizdavai. Testuoja, kiek tu iš tiesų nori tai, ko tu nori. Ar tu tikrai to nori. Nes, žinai, būna, kad šiek tiek sunkesnės etapos ir tu supranti, kad ai, gal visgi ne, aš gal noriu geriau. Kažkur kitur. Taip, jo, gal tai man nėra man. Bet kaip, pavyzdžiui, mano atveju, man vis tiek aš per visas tas kančias supratau, kad šita mano veikla man yra pagrindinis svarbiausias dalykas ir aš tikrai jos negaliu, aš negaliu, kaip sunku buvo, aš negaliu nieko kito daryti, aš tiesiog negaliu nekurt, aš negaliu nedainuot, aš negaliu nepaišyti ir taip, nu, taip turi būti.
Bet dar to tokio pačio vadinamo angliškai meikinimo, tai dar aš nepriau prie to etapo. Mm-hmm. Gerai, tai mes apie jį pakalbėsim. Tiek mažai laiko liko. Tai yra Monika Liu, čia ką žmonės dirba ir mes grįšim netrukus. Ką žmonės dirba? Sveiki visi žinių radijo klausytojai, čia Rasa Isenyta. Sveiki visi žinių radijo klausytojai, čia. Ir Monika Liu, ir Rasa Isenyta. Nu, pradėk. Aš labai visą gyvenimą norėjau būti televizijos diktorė. O, kaip smagu. Aš turbūt blogiausia diktorė pasaulyje. Ne, tu... ne, tu geriausia. Ačiū. Klausyk, tai mes kažkaip netyčia pradėjom kalbėti apie baimės ir apie tai, kad atrodo viskas sekasi. Keliauju paskaitas Eltonas Džonas, Jenny Top Shop'ą, girdi savo rašytą dainą. Atrodo, kad viskas vyksta, bet iš tikrųjų tai gyveni kažkokiam mažam kambariuke Londone su savo baimėm, kad nevyksta. Jo, aš manau, kad tiesiog labai svarbu yra, kas būna iki to etapo įvykę tavo gyvenimas. Ir aš, kaip ir muzikai, pavyzdžiui, yra labai svarbu, man atrodo, kiekviena nata, jinai priklauso nuo konteksto. Kas, tik tai nuo konteksto priklausys, kaip ta nata skamba, kokia manai kontekste yra. Tai lygiai tas pats yra ir gyvenime. Viskas priklauso nuo konteksto. Ir tas kontekstas, iš kurio tu atėjai, kuris yra mažas, tu labai... Ten jau smegenyse, nežinau, galvoju, susidėję tam tikri kažkokie junginiai, nežinau kas. Tai tavo prieš tai patirtis formuoja tavo baimės ir tavo viską. Kitaip ir tu galvoji, o tai kažkas jau čia negerai. Mm-hmm. Ir užtrunka laiko suprasti, kad ir taip gali būti, ten lūštate visi ten tie junginiai, žinai, jie turi iš naujo. O kas tau konkrečiai buvo? Nu, man buvo tas, kad atrodo, čia jau visi gyvena, ten 25 kažkur metai, jau žiūrėkiu, ir paskolos būtų, tai jau normaliai, ir čia aš esu tas ir tas, darau tą ir tą, ir čia taip. O ką tu, Monika, ir žinai, ir draugai kažkokie, ir pažįstami, ir ten, jau matau, mama ten su tėčiu dreba, žinai, Jėzus, kaip jinai gyvens, žinai, kaip čia dabar bus, ir žinai, žmonės, ką tu darai, Monika, tu galėtum karjerą Lietuvoje turėti puikią, kodėl tu ten važiuoji čia, nes prieš išvažiuojant į Ameriką, kaip pasirinkau mokytis, pas mane buvo labai daug pasiūlymų Lietuvoje, nes tuo metu su Seldai nuėjo, ir jinai buvo tikrai labai čia hitų patapusi, ir aš tada man siūlė darbą ZPFM'e dirbti laidą turėti. Daryti savo karjerą, taip toliau, ir aš tikrai Regidius Dragūnas ten norėjo, kad mes toliau kartu darytume viską. Ir aš tikrai, tas buvo etapas, kai aš rinkausi, ir aš, man tikrai tuo metu buvo svarbiau važiuoti mokytis, aš man be klausimų, aš ko aš noriu tobulėti, aš jauna, aš važiuosiu. Ir o šiek tiek vėliau tu galvoji, tai kaip čia kas aš esu, tu matai žmonės ten taip ir taip. Bet tai galvoja tako, kad ar aš, tai, nes susiduri, Lietuvoje galbūt kartais yra lengviau, tik dėl to, kad yra truputį mažiau konkurencijos. Tai visiškai čia tos konkurencijos, man atrodo, praškai nėra jos. Čia yra lengviau išpopuliarėti, tu greičiau išpopuliarėsi Lietuvos mastu, negu tu surasi, kas tu iš tiesų esi, ką tu nori pasakyti, žinai, va, autentiškas, kuom tu esi, ir, nes tam reikia laiko. Ir aš pasirinkau šitą kelią. Ir jisai dabar jau suprantu, jau dabar aš sąmoningai padedu suprasti ir aš jau matau rezultatus, kas iš tiesų vyksta ir aš dabar esu pasiruošus ir jau galiu pasakyti, kas aš esu, bet tik tai dabar. Ir tai va tas kitas kontekstas man davė tą. Ir tame kitame kontekste tu pamatai, kad tie žmonės, nežinau, jie visai nebūtinai taip gyvena, kaip čia, žinai... Kad 25 ir laukas pirmo vaiko. Taip, tikrai. Bet šiaip yra šitas, kad kai grįžti iš užsienio, ar tu toksai... Aš, pavyzdžiui, šis metus pragyvenau ir grįžau, ir mano visi draugai jau turi savus butus ir vis kartu savęs vadui klausė, o aš? Taip, o ką aš? Tu dar pardavėjai ten partajimą? Mano vaikas pardavėjai! Berklį pasimokė! Ir, bet tai tu laviruoji tarp tų dviejų, nes ta dalis pas tave irgi yra, nes tu neišplėši, nu, tu tame augai, negali būti kitaip. Bet supranti, kad ir viskas, okay, ten yra taip, ir aš nežinau, Amerikoje turiu draugų, kurie jau dabar yra žinomi, ir jie turi puikias karjeras, ir Lietuvoje ten nuėjęs girdžiųjų muziką, jie gyvena labai paprastai. Ir tai, o bet tu savo esi gera, tu savo sakai, kad gerai mes dabar darom, man yra įdomu, tegu teka, kaip upė. Dabar taip. Bet buvo etapas, kai aš save, man atrodo, taip neblogai plakiau ir man netgi reikėjo iš išorės pagalbos, kad man sustatytų. O kaip atrodo, ar tau buvo kažkokie, nerimas yra mūsų kartu toks dalykas? O didžiulis nerimas buvo. Man būdavo, nu, nežinau, buvo keletas metų etapas, kai realiai pradėjo grūti sveikata dėl to, nes aš nebesusigaudžiu, nes visa Klaipėda, Vilnius, Bostonas, Londonas, žinai, per tiek laiko, visai nedėlį tarpą jisai...
labai daug informacijos mano galvai buvo ir labai daug turėjo keistis įpročių kažkokių ir suvokimų, tai, tai turėjo savas pasekmes. O tai tu tiesiog kažką pradėjai keisti savo rutinoje? Rutinoje, ne, gal tiesiog aš, man reikėjo sugrįžti biškį racionalę, nes aš nebesupratau tiesiog, kaip čia kas vyksta, kaip man čia dabar ką daryti. Tai mane labai valdė emocijos, labai valdė emocijos. Tu prieš laidą atsisėdus prie mikrofono, sakai, aš esu labai emocinga. Taip, mes klaipėdėtės, esam labai emocingos. Ir esam tikrai. Ir jo, reikėjo tiesiog praeitam tikrus, nežinau, dalykus ir suvokti ir save ir tokią pažinti ir priimti save tokią. Ir kitų žmonėm pasikalbėti, kurie išmano tos dalykus ir kad tau padėtų tiesiog sugrįžti tą tokį normalų, racionalų. Man patinka, kai yra normalu. Man tie didžiuliai ups and downs nepatinka. Man patinka, kai yra normalu. Bet ką padaryt, kad būtų normalu? Nes mes visi viduje daugiau mažiau natokenčiam. Mes matom nuo socialinių medijų puikiai, kaip visi gerai gyvena. Matom, kaip kiti turi labai gerus darbus ir jiems čia visekas ir taip toliau. Ir tu tikrai ant savęs, čia jau taip negalima sakyti, bet užsikrauni labai daug tokio, kad o man tai ne. Aš tai manau, kad specialistai geriausias yra pagalba. Terapija nustabus dalykas. Terapija, sunkesnis atvejs ir vaistus gal reikia, bet geri specialistai svarbiausia yra. Aš manau, kad tai labai padeda. Ir šis laikais tai gali būti prabanga, jeigu tau dar tu neprieitam tikro jau kažkokio nelabai gero etapo, jau kai jau yra blogai. Tai jeigu tu gali savo leisti, neprieiti, einant link to, jau sustabdyti kažkurio momentu ir pasikalbėti su kažkuo, pabendrauti kažkiek laiko, nu, su kokiu psichoterapeutu, su psichologu, tai yra labai, labai naudinga. Tai man tą buvo, reikėjo labai prieš tai daryti, nes aš tiesiog. Bet tuo metu aš dar atradau Julia Cameron su The Artist Way knyga. Tai man ta knyga labai padėti metodą, nes jie irgi kalbėjo apie tai, kad nu, tu trauk savo tą kurieją vidinį ir aš savo tam vidiniam kurieju tiek laiškų prirašus, nes ten yra tokios užduotis, kur tu turi rašyti laiškus, kad tu verki, nes, žinai, tu... O ką tu rašydavai? Nu, aš rašiau, aš tenais, jam, kai rašau, tai aš kažkodėl sakau jis. Nu, atsiprašau vos, nežinai. Saurė, visi, kas svarbiausia atleisti. Jo, ir aš neatsiprašau, kad aš taip, tada jisai man rašo, aš Monika, kaip tu taip gali, aš labai noriu, kodėl tu, labai įdomu, bet čia aš jas workshopus ėjau ir davė šitas užduotis, bet jos labai, nežinau, magiškai veikia. Bet dabar aš, mano vienas mėgstamiausias rašytojas yra Rilkė ir jisai laiškai jaunam poetui. Taip. Tai tie, nežinau, kažkam nesnai dar pasakau man, nežinau, fantastika ten yra vietomis, kai jisai sako apie, kalba apie menininkus ir sako, kad menininkas kaip medis, jisai turi stovėti, nesvarbu, kaip besikeičiančiom visom aplinkybėm, jo, bet tu žinai, kad po vasaros ateis ruduo, po rudens žiema, po žiemos kad pavasaros. Viskas periodis. Jo, bet tu turi stovėti laikyti ir kad tiesiog kantrybė yra svarbiausia. Reikia leisti savo kantriai gyventi klausimais tam tikrą etapą, kol ateisite atsakymai po truputį. Ir tada gyventi atsakymais. O mes kažkaip labai skubam, bijom tų klausimų, žinai, ta abejonė, nežinomybė yra baisu, bet gal nėra, na, neturi būti tai baisu, bet kažkodėl, kažkur mum yra, gal nežinau, praeitis mūsų istorija tai padarė, mūsų tėvų praeitis suformavo mums tokius dalykus, kad labai tai yra svarbiausia, žinai, tas stabilumas ir žinojimas. O kaip, tas banalus klausimas, bet kaip tu įsivaizduoji laimę? Ar tu įsivaizduoji, pavyzdžiui, kažkur namą prie ežero su kavos padaliu išeini ryte ir ten yra tavo ramybė? Čia tikrai laimė, čia tikrai čia laimė. Ar tu esi, tiesiog, ar tau, pavyzdžiui, žinomumas yra laimė? Ne, žinomumas, nemanau, kad tai yra susijęs. Laimė yra kažkokios tos mažos akimirkos, kurios, nežinau, tu, su, nežinau, gimė man dukterėčia prieš porą savaičių, man tada buvo laimė, žinai, gal aš parašiau dainą, man yra laimė, aš su tavim čia sėdžiu, man laimė yra. Man irgi. Bet iš tiesų aš apie tos laimės tokios nesivaikau, nes aš dabar sprendu, kad reikia priimti tą gyvenimą, koks jis yra, su visais, su tom ir laimėm ir nelaimėm, bet svarbiausia, ko aš, pavyzdžiui, ieškau, tai yra, kad, nu, tu prasminga, man laimė yra gal ne tai, kad laimės aš ieškau, tos prasmės, kad būtų, kad ką aš darau būtų prasminga. Tada aš jaučiuosi normaliai ir ramiai. O laimė ir nelaimė, nu, nei būna. Ir nei visada bus. Ir laimė ir nelaimė. Žinai, ir nereikia bet... visom įmanomom jėgom ir viskuom tik traukti, ne, kad būtų laiminga. Man iš vis gal yra sutirštintos tos spalvos suidealizuota. Tai tas pasinės dešimtmetis, kur success and be happy, be positive. O čia kažkaip man nežinau, tas knygos visos ten. Man aš nelabai to priimu, nes tai yra per daug tau, per daug naštos. Tu ne... Reikia gyventi gyvenimą. Man, kaip aš be galas tam sutinku, ir kaip man gaila, kad laida atėjo į pabaigą.
tik pradėt galėtumėm. Bet man atrodo, kad patys gražiausi žodžiai buvo, kad apskritai mūsų visa karjera ir viskas nebus visą laiką tik sėkmė, bus ir daug nesėkmių ir sunkių dalykų, ir jais irgi reikia juos priimti ir džiaugtis, nes tada kaip... Galim ir nesidžiaugti, žinai, bet tiesiog pragyventi, bet keep on doing. Ir aš šiandien įdama į laidą dar galvojau, kad kartais jau pokytis yra visiškai prieš mus, bet mes taip esam įsikibę arba saugumo, arba to, kad mes žinom, kaip čia dabar viskas vyksta, mes nenorim to pokyčio jokių būdų, nes jisai atneš kažkokią nežinomybę ir nesaugumą. O kartais labai smagu į gyvenimą ir savo karjerą žiūrėti kaip į nuotykį ir kad būtų prasminga. Taip, jisai tik tai vienas ir jis labai trumpas. Taip. Gyvenimas vienas ir trumpas, jis reikia gyventi, mėgautis ir verkti, ir kai nori, ir juoktis, kai reikia. Aš noriu visiems pasakyti, kad labai Rasos labai gražios akis. O tie, mėlynos. Ir man irgi, nes mes iš Klaipėdos, mes kaip dvi žuvėdros. Tai ta gaida, jūs irgi klausytojai esat visi be galo gražus ir Monikos žuvėdros kliksmais. Ačiū labai labai, kad klausot. Mes turim išeiti. Čia buvo, ką žmonės dirba. Taip. Monika Liu, Rasa Isenyta. Geros savaitės. Iki. Iki. Ką žmonės dirba?